OpticSpot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Centrinės raunužudų tikslai. Aktyviai dalyvauti medžioklės politikos formavimo procesuose, dalyvauti tarptautinių organizacijų veiklose, formuoti medžiotojų įvaizdį, stiprinti vienyti medžiotojų bendruomenę, kurti bendruomeniškumą, didinti medžiotojų kompetenciją ir kolektyvinę atsakomybę, kurti edukacinės programas ir akcijas. Tiesioginė komunikacija su medžiotojais, jo naujienlaiškiai informaciniai pranešimai. Socialinės akcijos, keisti struktūrinę ir rinkiminę sistemą. Ko reikia, kad tai pasiektume? 5-6 etatų centrinėje administracijoje, tai direktorius, administratorius, viešų ryšių specialisto, teisininko, biologo, kinologo, medžioklių šunų augintojų galbūt iniciatyva ir palaikymų. Sąžiningų rajonų draugių skyrių narių deklaracijų arba tiesioginės fizinės narystės. Galbūt čia ne visi suprantate, bet mūsų organizacijoje yra 18 tūkstančių narių, iš jų 15 tūkstančių mokančių, 3 tūkstančiai turi lengvatą kaip garbaus pagyvenusio amžiaus seniorų, bet pagal mūsų nuojautą yra 5 tūkstančiais daugiau, nes pasakysiu patirtį, kai atėjome į vieną, reiškia, į draugiją, apsilankėm vienam rajone, pamatėm deklaracijoje, kurią teikia vasario mėnesį, pirmininkas tik tai, arba sužinovo žinia, pateikė 215 narių. Tame rajone ir aš medžioju. Pagalvoju apie savo klubą, 50 narių, pagalvoju apie kaimininį klubą, arti 50-45, apie kitą, jau 150. Iškėlus klausimą, gerai, kad pirmininkas, naujasis buvo pirmininkas, tai buvo žinovo, padaryti reikalai, apklausė būrelių vadovus, kitą dieną gaunu žinutę, draugių yra 460 narių. Dvigubas skaičius, 5 ir 3 eurų nedadavimo į centrą. Tai būkim bent sąžingi šitoje vietoje, jau nekalbu apie kitas. Ko dar reikia? 200 tūkstančių eurų biudžeto centrui, kad tos pareigybės 6-7 veiktų, funkcionuotų, jų kompetencijos išneštų, o tai yra 15 eurų narių mokesčio nuo medžiotojų. Na ir 100 tūkstančių eurų biudžeto komunikacijai, kuri yra šiai dienai svarbi, tai yra 5 eurai, tai yra nemaža suma. Mes šiai dienai sugebame su 10-15 tūkstančių įsiversti, tačiau jeigu mes norime būti pirmi, kad nestraipsiai būtų prieš medžioklę ir medžiotojus, kad apie gausėjančias populiacijas, apie gamtą, apie tyrimus, apie mūsų elgseną, socialinės akcijas mes išeitome į eterį, turi būti pinigų paketas, su kuriuo mes einame į žiniasklaidos šaltinius, nacionalinius turiu omenyje. Tai reikia tik turinį kokybišką paruošti. Nepavyko. 2 straipsnius į mėnesį buvom sustarę, per metus 6 straipsniai. Ačiū tiem tikrai, kurie rašėte. Ir biudžetas, milijonas. Dar kartą kartojam. Ką galėtume nuveikti už milijoną, keliame klausimą. LMŽD tikslai – turėti vieningą viešųjų paslaugų kainodarą, vienodus paslaugų pavadinimus ir bendrus paslaugų kodus, nustatyti vienodą LMŽD narių mokestį, atsisakyti grinųjų pinigų operacijų ir perėti prie bankinių operacijų, ką padarė ir Šakiai po audito, pasirengti metinius veiklos kalendorius, renginių kursų organizavome, mes jau tą ir dabar darome, mažinti turto valdymo kaštus, racionalizuojant turto valdymą pagal parengtą turto valdymo naudojimo ir disponavimo tvarką, centralizuoti buhalterinę apskaitę, perėti prie vieningos buhalterinės apskaitos, nes kaip parodė praktika, ne visur yra teisingai tvarkoma, pasirengti komunikacijos planą ir jį gyvendyti tiek regioniniu, tiek nacionaliniu mastu, užtikrinti efektyvų nekilnojimo ir kito turto valdymą patikėjimo teise arba uždedant saugiklius tarybos sprendimu. Kadangi šitas klausimas kelia tikrai daug jautrumo, mes sakome, kad turime galvoti apie užtikrinimą, bent apie saugiklius, inventorizaciją, naudojimą sutvarką. LMŽD struktūra, kurią šiandien matom ir mes šiandien ją jums pristatom, tai yra visuotinis Lietuvos medžiotojų suvažiavimas, ne narių juridinio fizinio, tai reiškia, kad fizinė narystė būtų priklausyti Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijai, tada vaitų taryba, pirmininkas, pirmininką rinktų būtent suvažiavimas, paskirtas direktorius, 6 komisijos kaip ir dabar yra, visuomeniniai patarėjai, centro administracija, jau ją vardinau, ir 10 medžioklės žinovų Lietuvos apskrityse, ir visa tai atrodytų taip. Ir būtų kokie privalumai. Kompetencija šitų žinovų, orus ir motivuojantis darbo užmokestis,
Pilnos etatinės veiklos užtikrinimas, darbo priemonių suteikimas, kompiuteris, automobilis, dinamiškas darbo pobūdis. Ir čia pagrįšiu prie etatinės struktūros analizės, jeigu 2,5 mėnesio viename rajonėme turime veiklos, tai apskritėje ištisus metus dirbdamas žmogus tikrai sutvarkytų su 5 rajonų veikla, juolab jeigu ne visose darbuotojų ir žūklės veikla. O etatinė struktūra turi atlikti techninius darbus, kuri turi būti pavaldi centrui, mes turime gauti grįžtamį ryšį, galų gale pasitarimai ir bendrų darbų nuveikimas. Medžiotojam tas, manau, patiktų. Kaip galėtų atrodyti kitos veiklos, kurių galbūt neaptariau? Komisijose, kur yra nepriklausomi ekspertai, ypač dėl žalos, kada yra agrotechninių reikalavimų nesilaikymas ir taip toliau, kada teisininkas turi dalyvauti, tai gintų medžiotojų viešą interesą ir jų teisės. Saugumo egzaminas, kuris šiai dienai yra išlikęs ant plauko, nes ministerija ruošiasi jį panaikinti. Sukuria korupcinę terpę, pati ministerija mum argumentai sako, yra STT, reiškia, pateikta išvada, kuri sako, kad tas egzaminas nevykdytas. Pridėkime ranką prie širdies ir pasakykime, kad dalis mes jo nedarėme. Dabar galbūt tik pradėjome daryti. Tai šitą turėtų daryti nepriklausoma komisija, kuri sudarė sutartį su šaudyklomis, tai įgyvendintų sąžiningai. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Inferi Mate Mach 50R. Aukščiausios kokybės universalus termovizinis priedėlis, tinkantis visiems populiariausiams taikikliams. Dabar su integruotu tolimačiu. Užtikrintam ir tiksliam jūsų šūviui. Ieškokite mūsų tinklapyje. inferioutdoor.lt. Čekiški termovizoriai, optikos, termovizoriniai priedėliai bei taikikliai. Pardavimas, konsultacija, servizas. Hunted LT. Aistra medžiokliai. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Optimizavus turtą ir jo valdymą kurtųsi nauja infrastruktūra, nauji administraciniai pastatai. Ne visi jie naikintųsi, bet šiai dienai mes neturime jų renovavimui, atnaujimui ir gyvybiškai svarbių grandžių šaudyklų, kurios galėtų tapti medžiotojų būstimis, rezistencijomis, apskrities lygio ar taip toliau. Ir koks tolimesnis kelias keliame? Šiandien daug leitmotyvų apie vienybę, apie Baltijos kelią. Kokiu keliu toliau eisime? Už pirmininką tikrai negaliu reikšti, bet asmeniškiuose mes galime čia šiai dienai būti, galime nebūti. Jeigu esame reikalingi, galime veikti, bet turime veikti tik visi kartu, visi su palaikymu ir tik tada pasieksime bendrų rezultatų. Ačiū ir darnų santykį veda prie darnių sprendimų. Esame stiprus, kai veikime kartu ir vieningai. Gerai, tai čia dabar geroji dalis. Bendros mūsų ten tos komandos, kurie prie strategijos idėja ir šiaip platesniam rate prigeneravom pačių įvairiausių idėjų ir išeidami iš mūsų tos visos strategijos, kaip minėjau, teiginio, mes atsigulom į 10 paprastų sprendimų, kurie galėtų būti. Viena iš funkcijų aišku yra kokia, tai kad mes galėtumėm prisidėti prie visuomenės žinių kelimo lygio apie Lietuvos gamtą. Kokiu būdu tai mes galim padaryti? Pirmasis Lietuvos žvėrių registras. Ar jis gali egzistuoti? Kiek kuriam regione gyvena elnių, kokia populiacija, kaip vyksta pokytis vienais metais, antrais, trečiais, ketvirtais. Ar jis gali būti interaktyvus, ar jis gali būti pristatomas kiekvienais metais. Ar mes galim kalbėti apie populiacijos pokyčius, manau tikrai taip. Ir tiesiog labai paprastas sprendimas, kuris yra orientuotas ne tik tai mūsų pačius kaip į bendruomenę, bet ir tą pačią visuomenę. Mes sakom, kad mes norim paskatinti visuomenę domėtis gamta, ją atrasti, saugot, džiaugtis ją. Suteikim galimybę visuomenės žinoti. Filmukas apie užfiksuotą mešką sulaukė milžiniško visuomenės susidomėjimo. Delfijai visi kiti sėdi keletas naujienas į viršų, nes tai generuoja srautą. Ką tai rodo? Rodo labai paprastą situaciją. Visuomenė yra imli tokia informacija. Tai aš manau, vienas iš paprastų pavyzdžių, ką mes patys medžiotojai, mes geriausiai žinom, kiek kokio žvėries yra Lietuvoje. Kodėl mes to neįgalinam ir nepristatom visuomenėje? Nežinau. Bet aš nebenorėčiau, kad tai tęstųsi. Tai idėja yra tai, kad LMŽD patys šiemet pirmieji pradeda šitos iniciatyvos pasiemą ir patys tampame pirmaisiais informacijos šaltiniais apie visą miškų gėrį. Antras sprendimas – judėti link medžiotojo paso įrankio atsiradimo. Šiais metais mes galvojam pradėti nuo to, kad atsirastų jo išbaigta kažkokia tai koncepcija.
ką tas pasas ilgainiui galėtų duoti, jis galėtų būti vienas unikalus dokumentas, kuriame yra viskas. Ir galiojantis bilietas galbūt, ir ten leidimas, nu, ginklo leidimai ir visi kiti dalykai, bet čia jau tolimesnė perspektyva. Pirminė perspektyva yra labai paprastai, kad jis galėtų veikti kaip savotišką privilegiją kiekvieno mūsų narį. Nuolaidos, draudimai, konsultacijos ir visi kiti dalykai. Tai parodo, kad žmogus turintis tą patį medžiotojos pasą, jisai yra susipažinęs su etika, su visais kitais dalykais, kurie yra svarbus, ir jis atitinka šitos standartus. Trečias dalykas, prie kurio keliaujam, tai pradėjom diskutuoti apie LMŽD akademiją, kaip iš principo tokia savotiška edukacinė platforma, turinti dvi dalis. Viena dalis, tai yra, sakau, visuomenė, ne mes kaip bendruomenė, ne? Visuomenė. Reiškia, turim pat sukurti metodinę mokymų programą, kuri būtų skirta nuo vaikų iki paprastų žmonių, to paties verslo atstovų, kurie šiai dienai nežino nieko apie medžioklį arba klaidingai yra informuoti arba susidarė klaidingą stereotipą. Antra dalis yra grinai profesinės visos kitos žinios, jau skirtos mūsų bendruomenė. Tai idėja yra tokia, kad turėti kelis seminarus per metus profesinius ir keturis tokius vadinamos tos akademijos kursus, paleisti kaip pilotinius projektus šiais metais visoje Lietuvoje. Ketvirtas dalykas yra, pradėjom keltą klausimą dėl saugumo šalies keliuose, tai irgi mintys yra tiesiog labai paprastai, kad suidentifikuoti pačius pavojingiausius kelius Lietuvoje, imtis tam tikrų iniciatyvų, kad būtų apsaugoti tiek vairuojantis, ane, tiek tie patys, aišku, žvėjantis. Tai ar kas nors, tai gali daryti be mūsų, nu, kaip ir turėtų būti valstybės prerogatyva, bet išskyrus tą ženklą, jie to nedaro. Mintis yra ta, kad turėti tam tikrus informacinius kažkokius tai veiksmus du kartus per metus, tai pavasarį ir rudenį, kai prasideda nu, didesnė migracija, su tam tikru žemėlapiu, kuriuose vietose yra ir panašiai. Penktas dalykas, dar daugiau jėgos komunikacijos. Per pastaruosius 12-14 mėnesių medžiotojų bendruomenės balsas buvo pradėtas atstovauti, reiškia. Klaida informacinė, visi kiti dalykai gerokai išaugo, ne? Bet to, manau, nepakanka. Prisiekiamybė yra labai paprastai, kad apie medžiotojus nebūtų kalbama kitų lūpomis, bet apie medžiotojus kalbėtų patys medžiotojai. Ta prasme, kas valdo informacijos rautą, kai anksčiau būdavo, kas valdo informaciją, tas laimi karus, ne? Tai realiai, kas valdo informacijos rautą ir yra pagrindinis šaltinis, tas laimi visą viešą opiniją. Tai čia įsipareigojimas ir mums patiems yra, ir ten reikės jau susidėlioti visus komunikacinius veiksmus, kaip mes tai darome. Pradedant nuo paprasčiausių tų iniciatyvų, apie kurias minėjau, baigiant konkrečiais komunikaciniais sprendimais. Šeštas, tai integracija į krašto gynybą. Ne, mes turėjom susitikimą prezidentūroje, buvo daug diskusijų, buvo iš tikrųjų keistų netgi iš labai svarbių žmonių išgirdimo. A, jūs tikrai žinot, kas darosi miškuose ir jūs tikrai galite tai padėti, nes mes galvojom, kad jūs norite tik tai ateiti su šautuvais ir ten kažkokį jovalą daryti. Ne. Mes sakom, mes norim atsiduoti, mes galim įgalinti savo infrastruktūrą, mes galim visaip kitaip prisidėti, tik tai susidėkim, sutarkim, ko jums reikia, arba tiksliau mes pasakom, kuo mes galim būti naudingi, paieškokim to modelio, kaip mes galim integruotis. Tai sakė, jo, gerai, tai sekantis žingsnis yra tas, kad mes turim pasikreipti, daryti bendrą susitikimą ir nustatyti mūsų bendruomenės vietą šalies gynybos tiek strategijoje, tiek pačioje politikoje. Kokiam lygmenyje, kokiais ištekliais, kokiais resursais, kaip mes tame dalyvavome. Bet prašymas buvo. Etika yra atspirties taškas mums bet kam, ne? Netgi keista, kad mes jo dar neturime, ne? Nes pagarba gamtai, visi kiti dalykai, tai yra tai, kodėl mes ir esam čionai. Ir jo nebuvimas sąlygo tai, kad mes galim savo elgesį interpretuoti, arba jis gali būti formuojamas, ten draskomas bilio kaip, ne? Tai mums nėra naudinga. Ir kartu tai mums yra labai aiškus atsakymas, kas mes esam patie, ir tada kartu įsipareigojamas tinkamo elgesio. Devintas dalykas yra atsakingas šienapjūtės skatinimas, tai mes šiaip biškai palietėm jau ten strategijai buvom paliekami. Nu, paprasti sprendimai, ar ten su šunimis, ar ten dronus pasikelt, arba šiaip parodyti tos kažkokios tai šienavimo metodikas, kurias verta naudot, kad būtų užkardytos tos laukinės gyvūnijos žalojimas. Dešimtas, paskutinis paradinės medžiotojo aprangos modelio sukūrimas. Laimono idėja, paprasčiausias būdas, tiesiog konkursas dizaineriam, einate, gal neša idėjas, rodo. Aš šiaip tai, jeigu tai organizuočiau, aš ko gero pradėčiau kalbėti apie tai, kad jaunimo įgalinimą, nes mūsų žinios nešimas ir sklaida būtų kur kas galingesnis ir įtraukiantis didesnės visuomenės grupės. Tai va, tai 10 paprastų tokių gražių, elementarių idėjų, nesunkiai sudaromų, orientuotų į tą pačią visuomenę ir į komunikaciją. We'll be right back.
Šiandien susiregistravo 57 šunys pas mus dalyvauti. Užsiregistravo 3 veislės. Karelų suomių laikutė viena, rusų europinės laikutės ir vakarų Sibiro laikos. Dabar trumpai, kas liečia mūsų klubą Laiką. Mes klubą Laiką įkūrėm praktiškai prieš metus. Lietuviai su lenkais. Klubas jau yra padaręs renginį Slovakijoje, 2 renginius Latvijoje, tai buvo varžybos, buvo Latvijoje bandymai, paskui varžybos. Klubas turi savo voljerą Latvijoje, kur dar įmanomi tokie, sakysim, šunų bandymai. Ir mes tikimės, kad visi laikininkai, kurie dalyvauja pas mus, dalyvauja su ta intencija, kad mūsų veislė, laikų veislė, medžioklinių laikų veislė gerėtų. Todėl mūsų renginiai visur vadinasi hunting laiką, medžioklinę laiką. Mes nesame orientuoti vien tik į parodas. Tokia paroda kaip šita mūsų klube vyksta pirmą kartą. Bet be parodų neįmanoma, kad būtų gera darbinė laika, jeigu jinai turi prastą eksterjerą. Kad jeigu laika netitinka standarto, tai yra paskui problemos su ištverme, su vikrumu, su darbu su žvėrimi, jeigu artimas kontaktinis darbas. Jeigu laika netitinka eksterjero standarto, automatiškai jinai turi paskui galimas traumas visokias ir taip toliau. Tai paroda veisimui yra būtinas dalykas. Pagal FCI reikalavimus, patinas veisimui turi turėti 2 įvertinimus puikiai, kalė nemažiau kaip 2 įvertinimus labai gerai. Veisiant Lietuvoje, pas mus yra privaloma tvarka, laikai veisiamai turėti ir 2 darbinius diplomus. Kadangi dabar renginių Lietuvoje jau yra 2 klubai, renginių begalė vyksta. Čia buvo pasvarstymai kažkaip, kad galbūt nebereikia laikom tom, bet nu, mes matyt nenusileisim lygi tokio lygio, kad pas mus medžiokliniai šunys būtų veisimi be darbinių diplomų. Tai tikimės, kad aktyviai dalyvausit abiejų klubų renginiuose ir susirinksi savo šuniukam darbinius diplomus. Ir mūsų tikslas yra toksai, kad laika pas mus artėtų kuo arčiau tokio maksimalaus laiko standarto ir kuo arčiau maksimalaus darbo. Ir tą galim pasiekti ne mes klubas, o mes visi dalyviai, kurie dalyvaujam šituose renginiuose, kurie veisiam šunys, kurie medžiojam su šitais šunimis, kurie domimės. Kur yra geri patinai, kad sukerkti savo kalę, kur yra geros kalės, kad pasimti savo šuniukus. Ir tas domėjimasis apjungia mus į vieną tokį bendrą būrį, dėl ko mes šiandien visi susirinkom. Tai visų pirma, noriu pasveikinti visus dalyvius. Ačiū, kad atvykot į mūsų parodą, nes paroda daroma dėl jūsų. Visi, kas turite ženkliuką, teisėjas nežino nei šuns vardo, nei kur tai duomenys pagal FCI standartus jam nesuteikiami yra. Jis žino tik tai šuns numerį. Tai visi, kas ateinate į ringą, įsisekite šuns numeriuką, kad būtų aiškiai matomas. Ir nesumaišykite, gerbiami dalyviai, numeriuko su šunim. Ta prasme, kad tas numeriukas, kuris priklauso šuniui, būtent ir būtų pas jūs. Na ką, ką laimėsit, ką? Medalis, sakyti, medalis. 29, 30. Teisėjas apčiupinėja šunį, kad nustatyti šuns kaulingumą. Šuo vidutinio sudėjimo. Galva labai gerų proporcijų. Teisingų proporcijų šuo, ta prasme turint ūgį, šita galva tiesių linijų labai proporcinga ir atitinka veislė standartą. Sustojam
patikrinsim šunų dantis ir tarp galės kojų ar viskas buvo. Po jėzikų čia. Šio jėsti. Prašom ratukų, vieną ratuką žingsim ir vieną ratuką pastoju, paskui ristelę dar apeisit. Pirmas numeris. Ties viršutinio ūgio riba, tvirtai sudėtas veislinis šuo, ta prasme, atitinkantis veislę standartą. Geras krūtinės pilvo perėjimas. Veislė standartą atitinkantis šuo. Gerų taisyklingų linijų galva. Geras perėjimas iš snukio į galvą. Gerai pigmentuota nosis ir akis. Krūtinės lasta galėtų būti gilesnė į apačią. Dabar apdovanosim šunys, kurie pelnė kažkokius tai titulus. Rein, vakarų Sibiro laika, Ernestas Mančiauskas. Įvertinimas puikiai, klubo jaunimo nugalėtojas 2024. Vega Tundros Vilko, vakarų Sibiro laika, Darius Gaižutis. Įvertinimas puikiai, klubo jaunimo nugalėtojas 2024. Tai Baika Lūkšto krantas, Rusų Europinį laiką, Paulius Metrikis. Įvertinimas puikiai, kandidatas į Lietuvos čempionus LT CAC. Kandidatas į Lietuvos čempionus LT CAC, Šuo Jagun, vakarų Sibiro laika, savininkas Majer Šmajevski, įvertinimas puikiai. Arta, vakarų Sibiro laika, Majer Šmajevski, irgi gavo titulą LT CAC. Kviečiam dar kartą sugrįžti. Tokį šunį, kurio vardas Klaidas ir kurio savininkas Ligitas Preimuntas. Tai vakarų Sibiro laika, kandidatas į Lietuvos čempionus, LT CAC, klubo nugalėtojas 2024 ir BOS, geriausias kitos veislės atstovas. Su tuo sveikinam Ligitą. Įteikiam prizus, įteikiam taurę ir remėjų dovaną. Buvo ant galo persirinkimas pačių dviejų gražiausių šunų, tai vakarų Sibiro laikos ir rusų europinės laikos. Gražiausių parodos šunami mūsų gerbiamo teisėjo Sergejas Lūkina. Slūkin skazal, što samoja lūkša sabaka, у нас Аста, vakarų Sibiro laika, savininkas Marius Маевский. Она получила титулы клубо nugalėtas 2024 LT CAC BOP ir geriausias parodos šuo. Ta proga gauna prizą, Marko Budrėjaučiaus įsteigtą prizą, iš bronzos padalytą laikutę ant postamento su įrašu atminimui. Kadangi parodą skelbiu baigtą, visų labai prašau padėkoti mūsų teisėjai iš Ukrainos. Поздравляем и говорим большое спасибо нашему судье Сергею Слукину, который приехал из Киева. Optic Spot. Оптиные таикикли, термовизоры и профессиональные консультации. Susisiekite.